Penktadienį, kada visi daugiau pilas, to pasirodo padidėjo kai kur kaime, tai dar čia tobulėti yra kur. Bet gerai, Vincas sakė, jog Tėvynės sąjunga tik gudėjimai, tik už agituoti, nes žmonės iš Lietuvos išvarė, mokestinę bazę sumažinom. Bet tada, Vidmantai, pradedam nuo jūsų. Nu, gerai, va, nuverčiamės į vietą Jono, ateina Petras. Ir ką mes darom su pensininkais? Mūsų pozicija, mes jau ir esame užfiksavę įstatymų projektu, kuris dabar yra svarstymo stadijoje, be abejonės, kad jau dabar yra kas padaryta, tas yra padaryta, bet nuo kitų metų pradžios, be abejonės, pensininkams neturėtų būti mažinamos pensininkės. Pensijos neturi būti mažinamas, nes akivaizdu, kad pensininkas tų pinigų, kurias jis ir gaus ir tą normalią pensiją gaudamas nesumažinti, jis jų nepasidės į kojinę, jis juos išleidžia. Jis juos išleidžia ir be abejonės cirkuliuoja pinigai. Tai savaime suprantama, tuo pačiu ir skatina gamybą. Tai yra, šiandien atimimas iš pensininkų yra nu, didžiausia nesąmonė. Tai yra kaip tik žala ekonomikoje, ne nauda ekonomikoje. Tai mes tą puikiai suprantam ir aišku, mūsų žingsnis pirmas būtų. Ir mes šiandien dar esam darę, būdami opoziciją, norime gyvendinti, bet tikiuosi mes surinksime reikiamą balsų skaičių, kad būtų priimta mūsų pataisa šio įstatymo. Kito žingsnio nėra. Pensininkas yra, jeigu galima išreikšti, yra tarpų. Būtent tai labai teisingai pasakė, kad iš ko mokėsim kitiems, jaunesiems, būsimiems pensininkams. Tai ne paslaptis, nes jau šiandien lyginasi pensininkų skaičių su dirbančiųjų skaičiu. O žiūrėkime tą pačią Latviją, teisingai sakė Luizas Sakalas, kad Latvija paėmė paskolas. Pigės paskolas iš tarptautinio valiutos fondo, štai Latvijai jau prasidėjo tam tikri ekonomikos kilimo požymiai. Nedarbingumas šiek tiek sumažėjo, gal tai irgi susiję su išvykimu, tačiau mes to dar nepasiekėme. Ir nėra kalbų, kad jeigu tokia vykdinsim ir toliau ekonominę politiką, nebus ką mokėti pensijas. Nes dirbančiųjų skaičius bus mažesnis greitai už pensininkų skaičių. Tai yra pražūtinga politika. Ir ją reikia stabdyti po greičiau. Aluzija visi yra tam. Aš tikėsiu apie klausimą ir pastebėjimą. Kaip žinia, dabar didelė dalis pensinio fondo, pensijoms skirtų lėšų yra pervedama privačiam fondui. 2%. Tai ar čia teisinga jūsų nuomonė, nes to metus jau nepatys pensijų, taip ir negauna tų pinigų. Ir ar jūsų įstatymą, ponia Vidmantai, yra numatyta, kad nepervedė tų pinigų pensinis fondas? Tai yra numatyta, kad 2% yra čia jau dėl. Tikras Seimo sprendimas 2%. Buvo pasiūlymas iš viso nieko nedarysim, mes balsavom už tai, kad ne tas tų 2%, bet Seimas sprendė, kad 2% nepervedė. Iš esmės pensinių fondų ateitis labai yra abejotina, tik dalis iš jų dirba tik dalis iš esmės. Nėra normalios kontrolės. Nėra kontrolės. Tie pinigai, kurie buvo pernės, aš nežinau dabar, kas vietą skaityti už tai socialinės apsaugos ministerija ar kitos kitos, kurios taip buvo panaudotas, kad ten administravimo išėmė pinigų vos ne daugiau negu perduoti. Na žinot, aš jums pasakysiu, vieną pavyzdį. Lietuva 9 metais pasidėjo Liuksemburge 760 kronų taurės iš to. Tam, kad reiškia, iš tų pinigų skatinti Lietuvos sostinę. Tai aš jums galiu pranešti, kad 20 metų pradžiai tas fondas padėtas uždirbo minus 2 milijonus. Tuo pačiu metu, kaip mes mokėjom, po 9% šildymo skolų Lietuva mokėjo. Tai vat pavyzdys, kaip reikia elgtis su pinigais, kad jų nebūtų, kaip jau iš ko mokėti pensiją. Tai aš manau, kad jeigu valdžia pasikeistų, tai pirmas darbas būtų, aišku, išsvėptą ekonomikos pošakį. Čia reikėtų ne vienos partijos pastangų, čia reikėtų visų partijų pastangų, nes nežinia net kada skirstis dabar tie blogesni, tie blogesni arba gražesni, nes Lietuvai reikia, aišku, labai sprendimų sutartinių, būtinai vykdomų ir daugiau, kad ekonomikai išvestų iš to žmonyčio tokio kliudiko, kurie gryvės, tai niekas nežino, ką daryti. Tai šitoje vietoje manau, kad pirmas dalykas, tai ekonomikas sutvarkyti. Ir antras dalykas, aišku, sutinku pilnai su Aluzijos Sakalu, nes pensininkų šiandien reikia. Nes tai žmonės, kurie tuos pačius pinigus išleidžia čia Lietuvoje. Jie net ir Lietuvos ekonomikoje išleidžia dažniausiai. Tai tie pinigai lieka čia Lietuvos ekonomikoje, čia Lietuvos ekonomikoje cirkuliuoja ir tas pačias darbo vietas kur. Reikėjo ir gal kitų dalykų, čia negražu, gal taip sakyt, man būtų, bet reikėjo biškai patekcionizmus, kaip būtų. Padaryti barjerus
prekių vežimo iš užsienio į Lietuvą, pinigų lietuviškų prekių vartotojų, būtent lietuvių. Kitus dalykus. Yra atidaroma visose valstybėse. Nereikia atsilapuoti su durų ir pasakyti, kad norite nešti tą patį. Reikia visą laiką protingai galvoti apie savo ekonomiką ir gerbėti. Kokios vietos ir savo. Tai va, toje vietoje aš manau, kad reikia, nu, kitaip elgtis vyriausybė. Ir aš sutinku, kad šita vyriausybė neišlaikė egzamino ir iš tikrųjų tą egzaminą tu gero jau visiškai, jeigu skaičiuoti tam, kad galėtų gauti 26 balų geriausia. Tai šitoje vietoje taip. Aš tik informaciją norėčiau pasakyti, kaip tvarkos Europos parlamentas. Europos parlamentas taip pat turi privatų pensijinį fondą. Kokia ten sistema yra? Trečdalį pensijinį išleidimų moka pats parlamentaras, du trečdalis moka parlamentas. Ir pensija gauna, pensijos dydis priklauso tiek nuo šito pensijinio fondo ūkinės veiklos, tiek nuo parlamentaro paties stažo, kiek jis metų dirba Europos parlamente. Vieną kadenciją, dvi kadencijas, vienerius metus, dviejus metus ir taip toliau. Tai taip tvarkos Europos parlamentas. Bet prižiūri tenais, kaip tas fondas? Prižiūri. Yra prižiūrėjimas, žiūri, kad būtų pliusas geras, pasikėtas. Nes jis dar ir pats moka vieną. Europos parlamento vadovybė prižiūri tą fondą. Gerai, bet dabar dėl palietėm klausimą privačių šių pensijinių fondų, kuriuos labai propagavo Laisvos rinkos institutas, kad šiuo atveju, aš nežinau, niekada nebuvau jų didelis gerbėjas, bet bet kokiu atveju, tie privatus pensijiniai fondai, Kęstuti, turbūt sutiksi su manimi, kad tai yra tas pats verslo rūšis, kuri gali bankrutuoti ir niekas už tai neatsakys. Ir vėl ten tų eilinių mūsų labiausiai pažeidžiamų socialinio sluoksnio žmonių visą tą krizę, jeigu jie bankrutuoja, juk niekas nesako, kad verslininkas negali bankrutuoti. Šitom sąlygom, lygiai pat tai privatus. Man, jūsų manim, čia nenusikalstama politika, vedama, kad leidžiama tos tokius privačius fondus. Ne, tai kontrolės mechanizmą. Jeigu būtų realus kontrolės mechanizmas, mes pamėtume, jisai buvo ir su centriniu banku. Yra daug problemų, kada nekontroliavo laivo grįvimo. Pamėtume, kontrolės padalinys centriniam bankui irgi netliko tam tikrų funkcijų čia. Lygiai taip pat, jeigu nėra kontrolės mechanizmo, tai be jonės tokia institucija nereikalinga. Gal iš būt visko, žinai, tas parodė, jog ta, kas yra ta ekonomikos krizė, bankinės krizės, to produktų, kuriuos orą pradėdinėjo krizės, tame tarpe, kuriam kentėjo labai daug krizų dėlo fondų. Kadangi, kur įsigėdė nuo kitų įmonių ar bankų, arba bankų, tam tikrų akcijų ar tam tikrų šiesnių produktų bankų. Tai daug šiesnių fondų nekentėjo ir šitą reikia pasakyti. Bet aš manau, čia yra keli dalykai Lietuvoje. Pirmas dalykas Lietuvoje lygti žmogus pensijos su atminimu nemoka. Nes yra taip padaryta, kad moka darbdavys. Tai žmogus, o jeigu paklausit pas šitą dirbančiųjų, kiek jisai sumoka mokesčių valstybei, jisai labai sunkiai sakys. Todėl, kad jam, nu, netenka. Paskaitė tam vidurys, kažkur tai skaitė, kažkoks skaitimus padarė ir viskas nuo tada antras dalykas, nuo to 30%, kuriuos 21 konstitucijos kaip du pirma. Ten 35% perduodavo draudimo toks sau. Labai retas trūkumas iš žmogus, kas jam užaugo ir užaugo. Bet kažkoks toks yra tam tikras neteisingas išnešimas. Bet ir valstybinės trūkumas. Jis duokit paprastą dalyką. Valstybė žmogus surenka pinigus, valstybė paskirsto pinigus, atsiduoda privačiam fondui ir net nežiūri, ką tas fondas turi daryti. Užaugo daugiau, mažiau, kad paskelbtų galų gale, šitas fondas tais metais augo tiek, šitas fondas savo padarė neteisingų dalykų, galų gale ar apsidrūdė, ar persidrūdė kažkur tai kitų dalykų. Tai va, aš manau, kad čia yra tam tikros fondas ir kaip pasakyti gali būti paskui. Gali. Nes tokio, jeigu niekas nekontroliuotų, tai yra visą laiką pagauti. Gauti rinkai pinigus ir kažkur jau sudėti taip, kad tau būtų. Aš pritarčiau Kęstučiui, sakydamas, kad jeigu valstybė investuoja pinigus į privatų fondą, tai valstybė investuoja privačią reikalą. Jinai turi prižiūrėti, kad tas fondas duotų pelną. Jeigu tas fondas neduotų pelną, tai reikia peržiūrėti arba to fondo vadovybę, arba reikia atsiimti tas pinigus iš privataus fondo. Negali taip, kad valstybė duotų dabar pinigus, tai kokią dovaną, ir nesirūpina tais pinigais visiškai. Tai skriuždama savo pensininkų dėja, nes fondai turėjimas pinigų, tai reiškia, kad tik savo pensininkų skraidimas. Dabartinė pensija. Aš buvau analizė, tada aš dar užduočiau tokį klausimą. Jis turėjo būtent ir socialdemokratinių pažiūrų, kairių pažiūrų žmogus. Ir tada visa šita sukelta krizė,
Galbūt mūsų tas valstybės, 40 metais valstybingumo praradimas, būtent okupacija buvo susijusi tai kaip kapitalizmo, socializmo pergalė prieš kapitalizmą, dažnai pateikime, kad socialinis teisingumas įsigalėjo. Dabar mes lygti atgavę nepriklausomybę, metėmės kaip lygti sudedama dalis, kai mes turime būti kapitalistinės pakraipos valstybė. Ir dabar tai pasaulinė krizė rodo, kad būtent kapitalistinis tas gyvenimo stilius pralaimi. Ar nėra čia privalumų šiuo atveju socialistinės idėjose, kas reičia socialinį sektorių, būtent daug didesnis tas teisingumas yra užfiksuotas tos idėjose, negu tas, ką mums propagavo Laisvos rinkos institutas, kurie tiesiog būdavo jų rekomendacija, jų kažkokių konsultantų pasakymai, patarimai vieno ar kitų klausimų tiesiog nekresionuojame, nes turim laisvą rinką. Ir štai ką matom, kad čia kartuojas tas, kas parašyta kapitalė. Teko kalbėti su vienu bankininku įtakingu, kada prasidėjo krizė, po kai paklausiau jūsų nuomonę, kas čia vyksta. Jis atnešė 33 metų Markso kapitalo vadovėlį paskaityti. 1% taps labai turtingi, o 99 kentės. Čia viskas parašyta. Tai nėra jūsų nuomonė. Tokio socializmo, kokį turėjome, tai nesipės nepagėdėjau, čia matyt, nieks nepagėdėjau, nes tai buvo ne socializmas, o kažkoks, sakyčiau, karinis komunizmas greičiau. Na, nežinau, kad tai vėliau, arba kada nors kitų laikų. Dabar Lietuvoje nėra nei socializmo, nei kapitalizmo, kad tokio greičiau liberali politika yra. Visos partijos yra dauguma ten partijų, ir socialdemokratai neišimtis buvo praeitų metų. Vykdė liberalią politiką. Ta liberali politika buvo rėmėsi, tai minėjo, reiškia, Amerikos instituto pasiūlymus. Pasiūlymus juos stengiasi įdėkti ir turime tai, ką turime dabar. Aš manau, kad Lietuvoje neturėtų būti vien liberali politika, turėtų būti kontroliuojama politika, turėtų būti ne vien iš trijų žodžių laisvės, solidarumo ir socialinio teisingumo principų palikta vien tik laisvė, tai yra liberalam būdinga, kad turi būti socialinis teisingumas. Ir solidarumas. Po šitų principų, jeigu laikytumės, tai žmonės būtų nebūtų skaudžiami. Kasuotė, tu ekonomistas, verslininkas. Na, tai dabar iš viso šnekėti apie socializmą ir kapitalizmą. Taip, kaip mes supratom, prieš 20-30 metų neprisėdė, nes realiai tokių laimėtų tuo metu socialistinių valstybių liko, ko gero, Šiaurės Korėja ir Kubos. Visos kitos, kažkokiu tai privataus verslininkavimo, kurių nuėjusios geresnių blogesnių. Ir aš minėčiau, yra tų modelių vyrų, tiek yra skandinaviškas modelis, kur yra viena tvarka, bet irgi privatus verslas ir privačios privatus verslas šalia esantį valstybinę. Kita yra ten amerikoniška arba angliška. Tai aš palyginčiau labai paprastai, amerikoniškas arba angliškas tas kapitalizmas, tai yra mašina su galingu varikliu, su prastais stabdžiais, be saugos diržų, be saugos pagalbų, nieko labai gerai įsivaizduoja, labai gerai važiuoja. Lenkinės, jeigu dalyvauja, bet jeigu daug yra kas nors, tai praktiškai sunkiai gaus. Ir tas švediškas kapitalizmas, tai yra tik tiek su visais saugos ir žaisų pagalbėm, varieklės netoks galingas, gazas netai vėlgi įsimena, bet vis tam geriau, kai reikia ir žmonės daugiau pasijaučia. Čia kiekvienai valstybei reikia apsispręsti pirmiausia. Aišku, Lietuvai iš karto tapti švediško kapitalizmo, pavyzdžiui, buvo gal sunkiai, kur yra minimalų. Bet kad mes nuvertinam labai valstybės vaidmenį ir sakom, kažkiek sako, valstybinė įmonė negali tai dirbti efektyviai. Atsiprašau, mes daugelis pilotės Statoilą benziną Lietuvoje, ne, ir tai yra žinai, norvegiška valstybinė. Labai efektyviai dirbantį, kuris sugeba uždirbti valstybinį pelną ir sugeba dirbti užsienio valstybėse ir niekas nesiskundžia, kad ten kas blogai. Mūsų telekomas irgi iš esmės pusiau valstybinė įmonė, kad švedų visuomą buvo. Tai, va to nesupratimo, kad ir valdiškai valstybinį įmonę galima valdyti pažangiai, teisingai ir gauti už pelną, ir tas numertinis visą laiką, kad tik privatus žmogus gali kažkaip tai gerai valdyti. Yra senas mitas, kadangi mažas įmonės, tai privatininkai geriausiai. Bet didelės įmonės yra visos pusiau valdiškos. Net jeigu jos yra ir, nu kas yra, nu vėl pasakysime, žiūrėjau. Pavyzdžiui, jūs man įvertinkit Coca-Cola sąlygą. Ten jų yra milijonų pusantų. Jūs valdo valdybą, tai visuomenių žmonės, kai jūs už tai moka pinigų. Bet jie teisingai valdo, gauna gerą pelną. Nėra to kas, ką žmogus turi būti pusantų. Jis turi smažinti metai valdo.
Ну, jeigu nato skirtuolį dabar. Tai šitą vietą aš manau, kad